programą visiškai naują ir Lietuvoje dar nebuvusią gal klasterio, sakyčiau taip, verslų nepavadinti. Tai yra vėlgi per daugelį metų bendraujant ir žiūrint ir stebint į viešai, ypač apie viešai transportą. Mes lietuvaičiai kaip amerikonai staigiai išmokšti mašinas, reiškia, ir į gatves. Ir nebeskaičiuojam nei kuro, nei pasekmių iš principo. Tai kokia buvo paskata pradėti tą verslą, tai yra pradėti kurti autobusą, kuris būtų patrauklus, kuris poštų miestą. Nes dabar, pavyzdžiui, iš Klaipėdos žinau, kad dviejų tipų autobusai važinėja. Seni baisus ir nauji baisus. Tai be abejo, tada pradedi galvoti vėlgi. Verslą pradedi krauti nuo pačios, patrauklus miestui, patogus keleiviai, pigus ir labai patikimas operatoriui, kuris turi tos autobusus. Ir be abejo, netriškiai. Tai yra elektrinis transportas. Ir prieš 4 metus susitikau pažįstamo konstruktorio. Čia buvo Vilniuje. Kažkur vaikštėjo aplink profsąjungos rūmus. Jis vedžiojo savo šunytį. Jis išnekėjo. Ką gal laikas pradėti? Aš turiu, galvoju, tam tokią pakabą su pavara kartu integruota, galima būtų pabandyti. Tai pradėjom dviesę, paskui prisijungė dar keliai gitarkeliai. Šiandien mūsų jau 30 žmonių kolektyviai, iš jų 20 konstruktoriai džiūri, labai aukštos kvalifikacijos. Suvažiavę, grįžę 8 žmonės, kurie jau buvo iš užsienį. Ir turėjo darbus, kas Rotterdame, kas Londone, kas New York, kas Barcelona. Ir be abejo, pradėti verslą tam, kad jį vystyti vien tik Lietuvoje ir pradavimus, tai įvydėsiu savižudinės ir ten rodė. Savižudinė. Tai be abejo, galvojom iš karto apie Europą, dėl to visi tekdžių žinai. Projektorių negeram. Gerai, čia viskas spakojame. Čia mes turbūt persikėsime į jūsų autobusą jau. Iš nevažiuojam. Iš praeities, kaip kurią mes šiandien išgirdom ir prisiminėm, mes dabar persikėsim truputį netolį matyti ir truputį kosmosą.